Labas vakaras visiems. Tai per rungtynes pradėjome jas labai lėtai, kol įsivažiavome, nepataikėme savų metimų. Tas lėmė ir blogą nusiteikimą vėliau. Gal tiesiog kažkiek nustojame kovoti, kol negavome antro kvepavimo, kol nepradėjome vėl atsigavinėti ir pataikyti. Aišku, varžovas buvo labai stiprus Eurolygos komanda. Bet, nežinau, neišnaudojame savo šansų ir nepadarėme to, ką treneris akcentavo. Ar Laurynai ta situacija komandoje slegia šiek tiek? Patys jaučiat tą tokį negerumą komandos viduje? Kaip čia pasakyti, žinoma, trūksta kažko komandoje, mažiau žaidėjų, bet čia yra tik pasiteisimas. Ir kaip treneris sakė, kiekvienas turi nešti savo indėlį, tie nauji žaidėjai atėję. Ir tiesiog turime atlikti savo darbą čia, kas vyksta tenais su žaidėjais, su valdyba, čia ne mūsų reikalas. Varžovai akcentavo, kad bandys šiek tiek spausti tave kaip jauną žaidėją. Ar jautei tokį papildomą dėmesį persivarinėdamas kamuolį, atakuodamas, apskritai rengdamas atakas? Tai atvirai mane bando spausti visi, pasinaudoti čia silpna vieta, tačiau aš kiekvieną kartą stengsiuosi įrodyti, kad galiu tą padaryti ir galiu atlikti visas funkcijas. Labas vakaras, sveikinimai Žalgiriui su pergale. Manau, visi matėte, problema didžiausia mūsų buvo žaisti prie jų agresijos, prie agresyvaus žaidimo, ką jie labai gerai ir išnaudojo. Taip trumpesnė ta mūsų rotacija gerokai ir 15 mūsų padarytų klaidų, kas kainavo 20 taškų iš karto Žalgiriui. Jie čia labai gerą skirtumą ir darė. Akcentavom tą prieš rungtynės ir treniruotėse, ir ruošėmės tam, bet su savo rotacija Žalgiris bus išmušė iš kai kurių situacijų labai gerai ir tas žaidimas kartais atrodė netgi padrikas. Ir kitoj pusėje Žalgiris buvo agresyvus, mus pritrūko to baudų metimų. Tris kartus praktiškai metai daugiau baudų, nes buvo agresyvus paprasčiausiai. Tiek. Treneri, per pirmą pusę vos 8 naudingumo balai jūsų komanda tiek surinko. Pamenat tokį įvykį ir būtent kas lėmė, kad taip atrodo pritrūko gal lyderio ar kai kurių žaidėjų dar? Mes netekom 3 žmonių, kaip žinot, taip, ir kurie mums, tarkim, polime jie atneždavo 30 taškų ir dar kiek į asistų sukurdavo. Kaip, nu, tai žinoma, tai nėra lengva tai paimti, pasikeisti, pakeisti žaidimą, pasikeisti ir iš karto tą demonstruoti. Kartais buvo tai, ką treniruotėse darydom, kartais ir išeidavo tą padaryti gan neblogai. Bet ar nuovargis, ar pirmiausia, tai Žalgirio gynyba agresyvi, tai diktavo, kad, nu, skopus paprasčiausiai išmuždavo iš kai kurių situacijų ir mes, kur darinys su keliais perdavimais, nesugebėdavome įeiti. Taip kad. O pražangos, kiek įtako šiandien turėjo vis tiek mažyka, gan greitai susirinko lyderis, dabar turbūt komandos kiti žaidėjai? Nu, patys matot, kiekvieno mums žaidėjo pražangos, problemos su pražangom yra, reiškia, kažkas tai turi žaisti daugiau. Tiksliau, kas žaidžia daug, turi žaisti labai daug. Taip bandėme rotuoti taip ir su jaunai žaidėjais, kas žaistų ir Matas savo minutės turėtų, Laurynas taip. Tai šitoje situacijoje jie turi, Laurynas, Matas, jie turi pasiimti maksimalią naudą iš šitos situacijos. Ir aš manau, aš tikrai esu linkęs leisti jiem ir suklysti ir nebūti tas, kur ta psichologinė kažkokia našta ant jų uždėti didelę, bet palaikyti jų ir tas klaidas, nes jie mokosi, matotose, taip kad Laurynas kiekvienas rungtynė žaidžia virš 20 minučių, manau, tai jam labai gera patirtis. Ar ta žalgiriečių agresija jūs nustebino, galbūt tikėjotės, kad žalgiriečiai atleidžiau pažiūrės į Neptūną tokioj situacijoje? Ne, mes kiek žaidėme su jais, jie žaidžia tokiu stilium ir žaidžia tokiu stilium su visom komandom LKL'e, tai čia yra jų tas ilgas suolelis, ilga rotacija, presingas pastovus ir jų žaidimo stilius, kurį jie tikrai labai gerai išnaudoja. Žalgirio sirgaliai vienu metu šaukia, kur jūsų fanai? Ar nepasigedot sunkių tokių momentų komandai sirgalių paramos, kurie galbūt galėjo atvykti į Kauną?
Manau, sirgaliai tikrai palaiko ir tikrai, aš tikrai labai tikiu, kad jie yra su mumis, ypač, žinot, kaip sako, lengva yra ir būti fanu, ir būti labai pozityviu, kai tau viskas sekasi, kai tu laimi keletą rungtynių iš eilės, viskas labai gerai, bet kai yra tokia dabar sudėtinga situacija, tai manau, visi mes turime būti dabar dar labiau kartu, čia lengva išsidraskyti. Taip kad, aišku, mums fanų pagalba labai reikalinga, ypač namuose, nu šiandien gal vidurį savaitės, darbo diena, vėlai rungtynės, gal tai įtakos turėjo. Kalbant apie komandos papildymą, kada galima tikėtis naujokų ir apie kokio lygio žaidėjus kalbant? Kažką pasakyti konkrečiai labai sudėtinga, kada įvardinti, vyksta kai kurie pokalbiai su kai kuriais žaidėjais, bet situacija nėra lengva, taip apibūdinčiau. Dabar čia jums bus daugiau laiko be rungtynių, savaitė gera turbūt dar daugiau. Kiek reikalingas toks laiko tarpas komandai? Manau, mums tai čia labai gerai. Tai vienas dalykas, kad yra, galėsime turėti rytoj laisvą dieną, truputį gal tas galvas, kad pailsėtų visi truputį, pabūtų su šeimom. Kitas dalykas, mes treneriai turėsim visą dieną, kurią galėsime skirti naujų žaidėjų paieškai, taip kad bus galima visą dieną prasėdėti prie kompiuterio ir prie telefono, taip kad, na, o tą tarpą tokį skirsime daugiau fiziniam pasiruošimui.